ir remontas baigtas. Laivas puikiai plaukia, sportuojam, turistaujam, miegam, džiaugiamės. Bet prieš kelias dienas atsitiko toks dalykas, kad beplaukiant, kruizinant, 40 km/h, 3000 apsisukimų per minutę ir su dideliu trenksmu dingo bėgis. Variklis veikia, bet nejudam pirmin. Jungiam, nieko. Jungiam atgal, nieko. Didelis nusivylimas. Laimė buvau pasiruošęs tokiem dalykam ir turėjau mažiuką Suzuki motoriuką, kuris mus ir parvežė namo. Galvojau, kad galbūt elektrinė problema, bet greičiausiai taip nėra. Nes įjungiant pavarą, įtampa šiek tiek krenta. Reiškiasi, į ritę pasiduoda srovė, ritė kažkiek naudoja energijos ir reiškia, kad jinai veikia. Kažkas atsitiko mechaniškai. Įjungiam degimą, įjungiam pavarą, išjungiam. Atbulinę pavarą, išjungiam. Teks matyt vis tik tai ardyt. Nuimt vėl koją, lysti vidų ir žiūrėt, kas ten sugedo. Pradžiai teks atjungti bėgių perjungimo kabelį, shift cable. Pabandysiu dar su starteriu pasukti ir pažiūrėti, ar bent jau ball gear sukasi. Tai žinosiu iki kurios vietos veikia. Reiškia, gedimas yra toliau. Kad pilnai įsitikinčiau, tai padarau dar vieną testą, prisijungiu va tiesiai prie laido, prie jungties, kur įjungia pavarą pirmin. Prisijungiu prie indikatoriaus, įjungiam degimą, jungiam pavarą, matom, kad indikatorius dega. Išjungiam, įjungiam. Taigi dėja elektrinė dalis sveika. Teks ieškoti mechaninio gedimo. Taigi teks atjungti dabar tuos laidus ir šitą. Tas ištraukimas kaip ir paprastas, suimi ir trauki, bet nėra toks paprastas, kadangi ten labai standžiai įkišta. Bet va, išsitraukė. Ketvirtį. Dar buvo tokia mintis, kad galbūt į ką nors plaukiantį atsitrenkiam su sraigtu. Bet neatrodo taip. Kol jisai dabar dar šitaip stovi šitą savo vietoj, labai patogu išleisti tepalą. Turėčiau kažkokį paversti, kad šitas taškas būtų pats žemiausias. Toliau kaip ir aišku, kaip nesenai surinkinėjau, tai dabar lengva prisiminti. Nuimam tos buferius guminius. Kitoj pusėje. Atleidžiam dangtelių varžtus. Viskas čia normaliai atrodo. Kitoj pusėje tą patį padarom.
Čia irgi viskas normaliai. Manoj pusėje išsukau apatinį varžtą, išsuksiu ir šitoj. Na, vienam tai sunku ką padaryti, bet gal neužsimušiu aš čia. Pažiūrėk, čia pavyko. Gerai, pavyko. Puikiai. Dar mano viena mintis buvo, kad galbūt prasukti šlicai ant velenėlių tarpinių. Bet kai sukau už šito ball gear, tai jaučiu, kad vandens pompa sukas. Reiškia, iki vandens pompos sukimas perduodamas. Čia buvau pririšęs su tokia spiruoklė kabelį, kad nesusisuktų ir nenutrūktų, kai sukiojasi. Nežinau, ar čia man pavyks tai paprastai iškelt, ar ne? Pavyko, paprastai išsikėlė. Baisus padėtis. Nulūžo velenas. Vertikalus apatinio reduktoriaus velenas. Visiškai nulūžo. Nulūžo visiškai. Dėl ko jisai nulūžo, neaišku. Šiek tiek apšluosčiau, tai jisai atrodo va taip. Na, jisai gali nulūžti tik tai nuo labai didelio smūgio, didelės jėgos. Galbūt kažką atsitrenkiam su sraigtu, bet ant sraigto žymių nėra labai tokių aiškių. Tai vat teks dabar ieškoti naujo vertikalaus velino apatiniam reduktoriui. Nu ką, tos 6 varžtus apatinius. Viskas neseniai ardyta, išsiardo labai lengvai. Vienas varžtas liko čia. Na, jis buvo sulankstytas, bet nežinau, ar tiek daug.
Na ir dabar ten viduje liko dar vienas varžtas, kuris yra maždaug per vidurį ekrano. Prie jo gana nesunkiai prieinu su šitokiu 13 rakteliu. Palenkiam vamzdelį šiek tiek į viršų. Ir jisai ten. Matomai buvo remontuotas riegis ir uždėta tokia spiruoklė. Ten būna tokie remontiniai komplektai, kurie pažeistam riegiui skiliai remontuot. Ir reklamuoja, kad jau jie labai ten gerai viskas veikia, bet matosi, kad nelabai jau baisiai čia gerai. Bet išsisuka nesunkiai. Štai tai. Na ir dabar šitą kabelį reikia ištraukti per šitą skylutę. Imam skysto muilo. Ne taip lengva čia traukti, bet nemažai ištraukiu. Na, štai ta lūžena kaip atrodo iš arčiau. Na, reikia dabar atjungti tą shift cable nuo apatinės dalies. Galima nuimti. Čia liko atraminis guolis. Aha. Va čia va jau buvo blogai mano padaryta. Čia va jau buvo mano blogai padaryta. Šitas va. Nepataikyta į centrą ir suglamžyta. Iki šiol, kad dabar ardžiau, tai jau buvau ardęs ir anksčiau. Tai man buvo viskas aišku. Dabar pasiekiau tą momentą, kai nebuvau ardęs. Skaičiau knygą, reikia išjungti šitą spiruoklinę šaibą ir nelabai turiu su ko išjungti. Na, pabandysiu su tokiom replytėm, kurios nėra labai skirtos šitam reikalui. Nesiseka pakol kas. Na, nulėkiau greitai. Nusipirkau va tokias va replytės suspaudimui. Štai. Labai paprastai, kai turi įrankį. Na, dabar galima būtų jau išimti šitą galinio bėgio elektromagnetinę ritę, bet reikia ištraukti vat tą shift cable, kuris įjungia atbulinį bėgį.
Na, pažiūrim, ką knyga sako apie tai, kaip išimti tą sraigto veleną, o jinai sako, vat štai taip. Na, tai jeigu knyga taip moko, tai pabandysim taip ir padaryti. Suimti stipriai už veleno ir staigiai judesiu bandyti ištraukti. Na ir kaip ten atrodo viduj. Viduj dar yra kažkoks tai žiedas. Štai jisai. Šitas galas buvo apačioj, reiškia, jį reikia užmauti ant to veleno, va štai šitaip. Štai čia pinjonas, o štai čia ta veržlė, kurią reikia atsukti. O sukti reikia suėmus čia prilaikyti raktu, o sukti reikia už šito galą. O šitas galas yra nulūžęs. Knyga sako, kad reikia palaikyti tą veržlę raktu. 27 raktas tinka labai neblogai. Šitas galas kaip ir aišku. Bet va čia tai nebėra už ko sukti. Tai ką, bandysiu suimti su santechniniu raktu. Ne. Neužkiek, kiek. Na, reiks bandyti nuimti tada šitą dangtelį. Labai gerai tinka 11 raktelis. Šita išpjova buvo į kairę pusę. Atsisuko. Na, čia jau pergalė. O ką knyga sako, kaip išimti tą vertikalų veleną drive shaft? O sako, jinai va štai šitaip. Sako, lift out carefully. Bet čia kažkaip tai šitas va žiedas, guolio žiedas, kažkaip tai taip paprastai nenori išeiti. Gal reikia pastumti iš vidaus. Na, reiktų pastumti šitą velenėlį į dešinę. O, stumėsi. Matosi, kaip va čia va jau šitas ir beveik ir išlindo, bet dar nepilnai. Tiek ir tereikėjo, va biškutį stumtelėjau, guolis, sakyčiau, labai neblogas. Na ir kaip knyga dabar mokino, atsargiai iškelt, bet čia dabar neiškelt, o ištraukt gaunasi. Išbyrėjo ritinėliai apatinio guolio. Taip va jie atrodo. Jų turėtų būti 18, lyg tai kaip knyga sako. Ieškosim viduj. Na dabar galima būtų ištraukti tą pinjoną. Sakyčiau, puikios būklės.
Štai jie. Ritinėliai. Vat štai, čia jie. Na, kažkai kaip čia man pavyks dabar. Pabandom. Štai sužvejojau 2. Na, atrodo daugiau nebėra. Štai. Reikia suskaičiuoti, kad netrūktų. Čia 2 jau yra. 17. Vieno trūksta. O jisai pasirodo liko vat štai ten. Štai jisai. Na, tai šiam kartui turbūt bus viskas, nes tą sulūžiusį veleną išėmiau. Štai jisai. Štai jisai. Aišku, galima čia pabandyti privirinti. Ne, juokauju. Ir dabar man teks laukti, kol atkeliaus tas kitas velenas. Ir bus nauja serija apie surinkimą.